Aiškinto nacija, kur taškas, kur kabrelis, nieko. Tai va, mokytoja, maldykė nėra, kad tik tautų, kad jis turi mokymą. Tai va, vaikas, jis nusišalino nuo ąžuolo bylos, kurią surasi, nes jo dukra buvo. Ne, tai mums tai iš tikrųjų kaip šūstas procedūras ir viskas. Tai kiek jums duos kalėjimo? Nu, kalėjimo tai neturėtų duoti. Andriau, tai mes iki 9 užmušimus 100 procentų. Tai dar 5 bus gybila ąžuolo, atskirai ne. Nu, turbūt jie irgi nukelsim. Nežinau, esam kaip pasiūlę taikos sutartis direktoriam, bet nežinau. Nesutinka. Jokio atsakymo negali. Kas netraukti šiandien. O kodėl tai reikia? Todėl, kad jie nepriima sprendimą. Jie akivaizdu. Jie patys sprendžia čia, kur gero, vatame yra. Bet gali... O? Bet jeigu susitarimas toks įsigalioja ir pasirašytas, tai... Suprantat, pasirašom, nuleisim šitą negirdom. Ir kiti nuės negirdom. Jeigu jau susitarėm, jo, būtent, nebėra kur traukti. Čia kaip su paaugliu, atėjo parūkės, nieko nesakai, kitą kartą ir parūkės ir išgėrės. Dar nieko nesakai, jau namo negrįžta.